Kokia mano šios dienos ta visa esmė, kaip aš dėliojusi tuos taškus? Tarp taško A ir tarp taško B tikrai yra labai fainų vietų. Tik tai mes jų nerandam. Kodėl naudoju spalvotą valą? Va, jau ir taško B ieškant. Įdomu, kas tai mums padarė. Tai mūsų šiandieninės laidos rėmėjas www.pukutis.com. Užeikite į šį puslapį, dar kartą kartoju, www.pukutis.com ir gal ir jūs atrasite sau reikalingų dalykų. Pažiūrėkite, koks fainas džemperis. Sveiki. Šiandieninė mūsų tema tokia baisiai neįdomi. Kodėl neįdomi? Kiek draugų kviečiau, nei vienas su manim nevažiuoja, o žinot kodėl? O nevažiuoja todėl, kad aš ieškosiu šiandieną taškų. Tai yra labai tokia liūdna žvejyba, o kaip matot, ant valties nėra specialiai inkaro. Pas mane tik tai echolotas, variklis, pilnas bakas benzino. Ir vienintelė meškirė, kad nebūtų liūdna, tai yra velkiavimui skirta meškirė, bet aš biškį paskui papasakosiu apie ją. Esmė yra kokia. Kodėl aš, va čia biškį ant lapelį susirašiau, nu, senas, kad nepamirščiau scenarijų, ką jums papasakosiu, susirašiau, nes daug klaidų jau pamiršau, ką aš sakyt. Esmė yra kokia, ką aš darau. Kai žvejoji, normaliai, ta prasme, džigauji, ieškai ešerio, ieškai starkio, patys visi žinot puikiai, kad žinot kažkokias vietas. Plaukėt nuo taško A, taško B, taško C, taško D. Ten nekimba, varot vėl į kitą marių galą, ten suprantat ir taip toliau ir panašiai. Ai, tarp kitų, aš esu Kauno Marius. Tai va. Ir mes blaškomės iš tų taškų, ieškom, gailim laiko, tingim paieškoti aplinkų, taip toliau ir panašiai. Tai aš visą laiką į metus 2, 3, 4 kartus būna išplaukiu, vat grinai, vat tai, vat visiškai taip paprastai pasiplaukit ir pasieškot taškų. Kaip ieškot taškų, aš jums parodysiu paskui, bet esmė yra kokia, kad žiūrėkit, tarp taško A ir tarp taško B tikrai yra labai fainų vietų, tik tai mes jų nerandam, nes mes lekiam akis išdegę nuo vieno taško iki kito. O jūs pabandykite, kada vat tiesiog ramiai savo, pasimkit arbatą su muštiniu, velkiavimui ten skirtą meškerytę ir ramiai savo 3 km, ten 2,5, 2 gal km per valandą greičiu, prasiplaukit jum įdomias vietas arba jum įdomų ruožą. Skirkit tam dieną, negailėkit to laiko. Pavyzdžiui, praeitą kartą įsivaizduokit. Aš irgi vat, visą dieną taip prasiplaukiau, praplaukiau apie 20 km, susižymėjau jau savo žinomose vietose, susižymėjau dar papildomai 32 taškus. Įsivaizduojat, ką tai reiškia. Ir labai smagiai pasiplaukėjau iš tikrųjų. Ir ant velkės pagavau netgi žuvų. Tai lydeką pagavau, pamatysit, įdėsiu. Vieną žodžią. Va, jau ir taškų bei ieškant. Kol įsijungiame šią kameras, viską iš tikrųjų netam pasiruošę, bet fotkę padarysim. Čia geras, jau kaip 3. Kažkas tokio. 80. Nu, žiūrėk, ir į viršų. 83. Va, jau ir taškų bei ieškant pavelkiausim. Neatsimenu žvejybos tokios ir kada tokią lydeką buvo pagavęs visi kosmus. O, gražuolė. Vieną žodžią. Pagavau karpį plėšrųjį. Išprotėjęs karpis griebė oblerį. Va šitą va.
ten su traukimais gavosi nelabai kaip gavosi nufilmuoti, nes tikrai nebuvau tam pasiruošęs, net nesitikėjau, kad apskritai ten tos vilkės kažkas kips. Tai va, radau valtį, nežinau, aliuminė medinė, galėsi įmest koordinatės, galėsit kažkas nuplaukti, gal narai patikrinti ir taip toliau ir panašiai. Tai va, tai tiek ir tų žinių. Dabar jeigu taip, ką aš naudosiu šiandien, tai valtį mano esat matę, holotą žinot, variklį žinot, nesmė. Aš naudosiu velkiavimui kotą, ne? Aš esu toks žmogus, kad labai aš mėgstu universalumą ir aš tu vienu kotu stengiuosi iš tikrųjų padengti kelias žvejybas. Tai va dabar įsigijau, žiūrėkit. Narval kotelis toks, jisai yra 2,55 ilgio. Lydekų žvejyboj aš jau jį rodžiu. Tai esmė kokia, ten ir nuorodą palikau. Nueikit į tą video ir pamatysit, aš apie jį ten biškį papasakau. O šiandieną esmė kokia, kaip užsirišt valą, kaip ką, tikrai neberodysiu. Lydekų irgi filmukė visas tai yra parodyta. Viską naudoju tą patį. Viską naudoju tą patį. Jeigu taip paprastai kalbant, žiūrėk. Pintas valas, suktukas didelis, stiprus. Tokį patį, kur naudoju lydekų žvejybai. 0,5 fluorokarbono atkarpa. Ir nevaikiškas, kaip sakoma, čia sektukas su suktuku. Velkiaujant reikia stiprių dalykų ir tikrai čia netaupykit ir nežaiskit. Tai va, ką daugiau aš jums čia norėčiau papasakoti. Ai, praeitą kartą koks kuriozas įvyko. Nusipirkau irgi taip ant greičio, nusipirkau kotą. Kai sakau, varysiu taškų ieškoti, nusipirkau kotą ir įsivaizduokit. Galvoju, 20-40 gramų bus užmetimas geras. Parodysiu irgi, va, atidėsiu iškarpą. Ir aš atvažiuoju į žvejybą, įsipakuoju kotą ir žiūriu, žinot ir ką aš matau. Ne 20-40 gramų, o 20-40 LBS-ų. Tai nusipirkau kotą iki 800 gramų, vienu žodžiu. Nieko, bet mes jį panaudosim šamui. Bet esmė yra kas? Tas kotas, pasakyčiau, nėra toks negyvas. Džiaziukas. Jeigu kažkas velkiau ten galvojat ar šamui, tai tikrai gan visai neblogas kotas. Man patiko, aišku, jisai neskirta šitiem visiems reikalam. Šitas bus daug fainesnis. Aš manau. Nes jis ir lengvas toks, o iki 84 gramų išmetimas, tai tiks ir šamui, ir velkiai, ir lydekai. Aš realiai tai jį pirkau lydekai didelėma salamietui. Čia dar yra pas mane pintas valas ir jis yra spalvotas, bet aš plaukiant jums šiek tiek papasakosiu, kodėl aš pirku spalvotą valą ir kodėl jis man patinka. Tai, pasižiūrim pensininko užrašus, ką aš jums dar norėjau papasakoti. Kad nelabai ką. Reikia plaukti, ieškoti taškų, jeigu pagausiu kažką, parodysiu. Tai tiek žinių. Kokia mano šios dienos ta visa esmė, kaip aš dėliojusiu tuos taškus. Vat matote, pavyzdžiui, plaukiu, va dabar va čia va yra žuvis. Bet čia, kad kažkokia būtų čia tokia vieta labai jau nauja, tai nu, nėra ne nauja, bet ir čia matosi gražus ešerys iš tikrųjų. Dedam tašką toj vietoj. Matot? Ir taškas susideda holote čia, čia ir čia. Ir vat va šitą ešerį, kurį mes matėm, mes jau iš karto žinom, kur jisai yra. Ir jeigu norim tą dalyką įsisaugot, spaudžiam vėliavytę, žiūrėkit. Spaudžiam įsaugoti ir mūsų ekrane atsiranda taškas. Tai būtent tos vietos, kur mes praplaukėm. Dabar išsitriname mes kursorių ir plaukėme toliau. Esmė visa mano šiandieninės žvejybos, tai ne žvejybos, o tokios vietų ieškojimo, tai yra zigzagais plaukti, aš tuoj dabar įjungsiu
žemėlapį ant viso ekrano. Tai yra zigzagais plaukti iki 5 metrų, 3 pavyzdžiui, ir vėl grįžti link duobės brovkės. Ir va tai va zigzaguoti. Aš visą dieną darysiu va tą patį. Matomato tą tašką, kur pasižymėjau, jau jis pas mane yra. Ir mes va tai va visą dieną plaukėsi. Tai yra labai neįdomu. Nuo bodo, kaip sakoma, nes tu plauki, plauki, plauki. Ir daugiau nieko neveiki, tik tai ieškai naujų vietų, ieškai, ieškai. Bet va, aišku, būtinai reikia įsijungti ir šoninį matymą, kodėl aš dabar įjungiu. Tuoj dabar papasakosiu. Kodėl aš įsijungiu šoninį. Kodėl įsijungiu žemėlapį. Čia dabar įsijungia čirpas, palaukit biškį, ne tas langas. Šoninį žemėlapis, taip. Turi būti Donskenas, va, štai. Kodėl jungiu Donskeną, šoninį ir vietas? Kad šoninis labai gerai parodo dugno nelygumus ir visokius perkritimus aš matau. Visokias brovkės, ar gulikas ant dugno, ar ne gulikas ant dugno. Ir taip toliau ir panašiai. Žiūrint tik į žemėlapį, mes to nepamatysim. O su Donskenu tiesiog dėl damumo pasižiūri žuvį. Bet realiai būtų galima plaukti tik su žemėlapiu. Ir šoninių matymą. Šoninių matymą aš esu pasidaręs, kaip matot, 20, galim netgi 30 gal pasidaryti, kad į šonus matytų, kad mes matytumėm kuo daugiau dugno. Ir va taip visą dieną ir plauksim. Esmė, kaip sakoma, to žvejybos, ne žvejybos, aš tų taškų žymėjimuose yra kokia. Kad susirasti naujų vietų. Ir pavyzdžiui, kodėl aš jų ieškau tų naujų vietų. Dažnu atveju, nu, atvarai žvejybą ir plaukiai. Nu, taško A, taško B, nu, taško B, taško C, čia nekimba, vėl varai kitą galą marių ir taip toliau. Ir tu... Gaunasi, kad mes labai praplaukim daug gerų vietų. Bet tiesiog ne dėl to, kad nu, mes, aišku, jų nežinom, bet tiesiog, kad mes jas praplaukim iš to noro žvejoti labai. Čia nekybo varom ten, žinau, ten dar vieta, žinai. Čia nekybo varom ten. O kad paieškoti, tai dažniausiai gitingi. Salaigiai nori žvejoti. Tai šiandien, vat, ir žiūrėkit. Inkaro nepaėmiau. Nepaėmiau jokių meškerių, ten žyginių nieko, tiesiog pasiėmiau meškerę vilkiavimui. Tam, kad man nekiltų jokių pagundų. Ten, suprantat, pat žygint ten dar kažką. Vilkiavimui užsimėsiu, kad būtų taip neliūdna. Nu va ir plaukiam. Savo taip ir ieškom vietelių. Toks va tas visas ir principas. Ir esmė šiandien... netgi ir visiems siūlau. Aš, pavyzdžiui, tai nusprendžiau prasiplaukti 20 km atkarpą. Nemonu ten aukštyn, nu, Kauno Marių nuo Kruonio į kairę ir aukštyn. Tiesiog noriu prasižiūrėti tam tikras atkarpas, prasieškoti vietų, man kur įdomu ir taip toliau ir panašiai, o matom nemažą žuvį. Tai va, prisidėsiu taškų, a jau kitą kartą, jau aš atvarysiu, suprantat, jau daug ką žinodamas ir, pavyzdžiui, ten, jeigu kips, tau Kauno Mariose man dažnai būna, kad, pavyzdžiui, kimba 6 metrų gilė šerys. Ir aš jau, pavyzdžiui, įsivaizduokit, kiek žinosiu vietų. Kiek aš būsiu prasiskanavęs dugno. Ir taip toliau ir panašiai. Dabar gal varysim arčiau kranto, pasižiūrėsim, kas tenais, nes man labai įdomu. Ir biški gaziuko. Paskusiu greitai apie valą, kodėl aš naudoju, netgi gal ir, nu ir plaukiu, kodėl naudoju spalvotą valą. Tai yra labai yra gerai ir labai yra patogu, pavyzdžiui, dabar netgi pagalvoju, įsivaizduokit, velkiauju. Kada velkiauju, ne, mes gi užsimetam masalą ir
mes jį atleidinėjom tam tikrą atstumą, kada jisai pasiekia dugną. Nu, vis tiek yra atstumas, kiek reikia išleisti valo, kad būtų viskas gerai. Ane? Spalvotas valas beveik visas, kuris yra pardavime, yra sužymėtas po 10 metrų. Ta prasme, viena spalva, 10 metrų kita spalva, 10 metrų kita spalva. Ir dabar žiūrėk, aš užsimečiau, aš atsileidžiu, ane, tą valą. Ir aš žinau, kad pavyzdžiui, vat, dabar buvo mėlynas valas. Ir kad aš išleidinėjau, jeigu aš skaičiuočiau, gal ten 20 ar 30, nu nesvarbu kiek tų metrų, bet aš žinau, kad pavyzdžiui, prie mėlyno valo pabaigos rytėje, mano wobleris dirba jau teisingai. Tai vat, turint spalvotą valą, nereikia galvoti, ar aš kiek išleisti valą, ar aš teisingai išleidau, ar man dar paduoti, ar mažai, ar daugiau, suprantat, ar mažiau. Esmė yra kokia, kad jeigu mes plaukiam tame pačiame gylyje, ten pavyzdžiui 5, 3 metrai ar 7, nu nesvarbu, bet mes žinom, kiek mes valų išleidom. Ir viskas, atrodo vat, paprasta ir alternatyvu Vatsonai, kaip sakra, štai kažkas. Kaip gaudau ešerius irgi, kažkada papasakosiu ateity, kodėl irgi naudoju spalvotą valą. Aš visur naudoju spalvotą valą, nes tai labai padeda iš tikrųjų. Labai labai gerai kontroliuoti savo metimą, žinot atstumą ir taip toliau ir panašiai. Tai va. Na va, priplaukėm kitą krantą. Lekia ta mano valtis, kai išprotėjus 34, 37. Tai kaip pusliai, kaip sakoma, tai čia biškiai net ir per daug. Tai va. Nu va, matot. Atlaukėm ir žiūrėkit va. Žuvyčių va, gulį. O tokia vieta, vat, pavyzdžiui, aš ją visą laiką praplaukdau. Visą laiką praplaukdau realiai šią vietą. Nei man čia įdomu būdavo, ar čia yra žuvų, ar nėra, nes aš žinau kitur taškus ir lėkėgi visą laiką pakis išdegęs. O realiai, va, kokia, va, pažiūrėkit, kokia vieta, kiek žuvies. Aišku, čia turbūt baltos žuvies prigulusios yra nemažai. Nu, bet vieta smagi. O kur balta žuvies, kaip sakoma, ten ir plėšrūnas. Netgi va šitą galim pasižymėti, tokia brovkytė įdomi. Išsidėsim taškelį. Nu va. Įvarom, įvarom zigzagais. Į gylį, atgal, į gylį, atgal. Va taip ir plaukiuosi visą dieną. Žiūrėkit kokius. Kokie bananai. Ką tu, ką tu? Nu, tai yra... Aišku, čia pats dugnas neišraiškingas, ten kažkokių kosmosų nėra, gal kad labai būtų įdomu, bet... O, gulė aparatas. Nu, savo ir zigzaguojam. Ko fainas, pavyzdžiui, va toks echolotas, tai kad mes bet kur, žiūrėkit, va pirštų dūrėm, bet kur pamatėm žuvį, dūrėm pirštų, dedam tašką ir jisai atsiduria iš karto žemėlapį. Ta tašką galima, žiūrėkit, pasididina mane, ant jo paspaudžiam, galim parašyti čionais, ką norim. Pavyzdžiui, daleiskim, šiandien parašysim 2021 metų, va, 12 diena, čia kaip pavyzdys, net nežinau kokia diena šiandien. Ir pavyzdžiui, balta žuvės. Ir mes jau turėsime echolote visą šitą reikalą pasižymėjom. Balta va, žuvės. Ap, ir turim, išsisaugojom. Na, matot, ir žinau, kad čia buvo balto žuvės daug. Ištrinam kursorių ir toliau varom. Žiūrėkit, kai įdomi vieta. Prie pat krantas, o 8 metrai. Ir realiai, iš tikrųjų, čia niekada net neplaukęs esu ir kaip įdomu. Žiūrėkit, kiek čia tų žuvų. Na va. Tai va tokia, mano šiandieninė žvejyba. Sakau, o kad nebūtų liūdna, pasiėmiau spiningą, pravelkiausiu. Kal užkeps kokia žuvis, va užkeps, tai bus smagu. Raudona nosis,
turbūt nušalus. Jokas čia jokai. Nu va, 5 km veikti. Ir užsidėjau jau 8 taškus. Visai smagu. Turėjau 2 kėbimus ant velkės, bet nepataikė turbūt, nežinau, neužkirtau. Taip jau gavau. Tai va, laukiu toliau. Ir dabar kas dėl to spalvoto valo, kaip sakiau, žinokit, kaifas. Bet ką norėjau pasakyti, vienas yra toks aspektėlis. Paplaukiau iš pradžių prieš srovę. Nu, aš ten nusiplaukiau iki vienos duobės savo. Pasitikrint, ar yra ešerių. Ir paskui grįžinėjau palei srovę. Tai prieš srovę reikia išleisti, pavyzdžiui, mažiau valo, kad vobleris užnerto, ne? Palei srovę daugiau. Nu, tai čia yra fizika, čia viskas yra normaliai ir kaip sakoma, suprantama. Tai, bet žinokit, kaip yra smagu, vat, su tuo spalvotu valu. Plaukiu, užsimetu, žinau, kiek atleist, užsifiksuoju viskas, mano vobleris suskendo, į reikiamą gylį, viskas čiki-piki. Vienu žodžiu, nežinau, nerekomenduoju aš to spalvoto valo čia pirkt ar kažkaip čia neagituoju, bet tikrai, tikrai labai labai patogu, kada velkiauju. Tai va, gerai, varau toliau, šalta, pirštam šalta, išjungiu, kaip sakoma, telefoną ir laukiu toliau, ieškau taškų. Čiau! Na va, blemba leidau net. Kameros išrito iš rankų viskas. Nu ką, pirma žuvis šiandien iš tikrųjų. Ir plaukėjau kiek jau ilgai, jau vakarėje nemažai nuplaukta. Bet lydeka graži, tuoj pabandysim ją išmatuoti. Pasižiūrėsim, kas čia gero yra. Bet vienu žodžiu, smagu. Aparats. Kadangi ne metras. Dabar galvoju, kadangi ne metras, ar mes ją paleiskim. Ar paleiskim mes ją? Gal į keptuvę mes ją paleiskim? Davai. Paleiskim gražiai plaukti. Atsulė. Plauk. Graži žuvytė. Valom rankas. Ačiū jai už kovą. Šiaip galvojau ir iš tikrųjų kotletus paleisti. Bet sąžinė užgriaužė. Geriau paleiskite, kol gyvena. Gal nedaug jai trūksta iki to metro. Tik tai 18 cm. Gerai, varom toliau. Dar vienas irgi dalykėlis, pamiršau pasakyti, pavyzdžiui, plaukiam ir matom daug valčių, ne? Stovi kažkas, velkiauja, nu ne velkiauja, ten džigauja, dar kažką. Iš karto užsidedam tašką. Užsidedam tašką savo ir turim jį. Netrukdom žmonėm. Paskui grįžtant vakare pasitikrinam tą vietą. O gal ten gera vieta kažkokia, jeigu jūs, aišku, jos nežinot. Tai va. Ir tokius dalykus, vat, ką aš jums sakau, tai yra labai iš tikrųjų smagu daryti, jeigu tik tai, ta prasme, norit pagerinti savo žūklės ir visą kitą, tai būtinai prasiplaukit. Skirkit tą vieną dieną, jūs pamatysit, jūs prasiplauksit labai didelę dalį telkinių vandens ir tikrai atrasit tokių vietų, kad net nesapnavot ir net negalvojat, kad gali tai būti. Bet tam reikia laiko. Bet skiria vieną dieną, dvi, patikėkit manim. Po to jūsų žvejybos ant kiek gausis kokybiškesnės, daug kokybiškesnės ir geresnės, nes jūs žinosit viską. Jums nereiks blūdit. Ir nereiks gailėti ant savo laiko, kad va, varam nuo taško A į tašką B, nes tuoj sutems. O jūs tiesiog viską žinosit. Kad ten toks gylis, ten toks, ten brovkė, ten anas, ten tas. Kaip sakoma, jūsų galvoj pasidari žemėlapis. O čia yra labai gerai.
čia matot koks dugnas, o visokis va, neligumai, neiškumai, va šitoj vietoj va, ir laikosi žuvis. Čia yra va, brovkė. Va tokia vieta reikia pasižymėti, čia gera vieta. Opa, dedam, pasirašom. Brovkė. Brovkė va. O. Hop. Hop. Viskas, turim dar vieną tašką, ištrinam kursorių, plaukiam toliau. O matot, va, kiek čia va žuvies va prisėdus. Tai va, tokia mano bus šiandieninė žvejyba. Užsimesiu tuo į velkę ir žiūrėsiu, gal užkips koks lydekiokas, praskaidins nuotrauką. Nuotrauką, sakau, nuotaiką. Tai va, blemba žuvies, nu kosmosai, kur aš jį, aš vis laik kažkaip kitų krantų pravarydavo čia. Kiek yra žuvies? Nu dabar pažiūrėkit, jeigu turėtumėt tinkarą, noriu jūs nestotumėt pabandyt pamėtyt. Stotumėt iš karto. O kad aš dabar neturiu, į ką aš padarysiu? Nieko, plaukiu toliau. Nes taip reikia. Na ką, dar trumpai apie vilkiavimui. Tiek vilkiavimui, tiek lydekom, kai gaudau naudojimus įrankius. Tai suktukai galingi. Čia sakau, nereikia žaisti, žuvys didelės, apkrova didelės, sektukai galingi, fluorokarbonas 0,5 arba daugiau. Tada va, yra toks pražadinti lydekai, kad ir starkį pražadinti, kad gražiai iškabinti masalą. Tada žnyplės nukirpti fluorokarbonui ir replytės ištraukti kablį. Tai va toks rinkinukas, kurį siūlyčiau turėti visiems lydekistams arba velkiautojams, kaip sakyt. Ir visą šitą grožį aš susidedu visada į neperšlampamą dėžutę. Štai. Taip viskas čia atrodo. Pas mane. Ir viską uždarau. Ir turiu. Tai va. Dėžutė yra neperšlampama, tai ar lyja, ar nelyja, labai faina. Visada viskas sausa. Tai va. Na kągi, aplinkui jau tamsu. Kiek spėjau prasiplaukti. Praeitą kartą daug daugiau apsiplaukiau, ne taip greitai temo, dabar tai tamsa iš tikrųjų taip žiauriai greitai. Nu ir ką, pagauta viena lydeka. Visai smagu. Dar karuosą vieną už uodegos. Netyčiu ten gal įsikabino vienu žodžiu. Tai va, tai va. Bet su taškais visai smagu, visai gerai. Prisidėjau nemažai. Dabar būsiu kietas tarp visų draugų. Dabar visi norės mane mažiau žvejoti, nes daug taškų žinau, daug gerų vietų. Dabar galima džiginti, mėtinti. Oi, bus faina. Kaip sakoma, dabar jau jeigu ką pakviesiu, visi sakys, nu davai jau, Mariukai, kur tie taškai? Ne taip, kaip buvo prieš tai, kai kviečiau. Ne, tai ką ten plaukiot, kam ten baigt, reikia žvejot, nu kam ten plaukiot. Tai va, tai tiek. Ką čia daugiau jums ir papasakosi. Plauksiu namo, susirinku daiktus ir varysiu tamsu, dėguosiu prožektorius ir kaitinu, kaip sakoma, link kranto. Kol susidėsiu dar porą valandėlių, dabar va jau ir kiek čia pusė gal šešių gaunasi, jo, su temo žiauriai. Tai va. Tai ačiū visiems uždėmesi ir nepamirškit laikinti, jeigu patiko video. Užsiprenumeruokite, jeigu norit būti tie pirmieji, kurie pamatysit mūsų naujus video. Nu ir iki kitų kartų. Bliambai užšalta. Čiau.